Valstybės įmonė Valstybės žemės fondas šiuo metu renka Lietuvos kaimo gyventojų, ketinančių dalyvauti žemės konsolidacijos projektuose prašymus. Žemė turi tokią savybę vis smulkėti, nes žmogus miršta, atsiranda paveldėtai, įsisklaido, reiškia nuosavybė. O laiks nuo laiko ją reikia vėl surinkti į vieną vietą, kad ją būtų patogu dirbti. Žemės konsolidacija tai žemės tvarkymo procesas, kurio metu kompleksiškai pertvarkomos tam tikrose kaimo vietovėse esančių žemės sklypų ribos, šiuos žemės sklypus sujungiant taip, kad būtų suformuotos racionaliai tvarkomos žemės ūkio valdos, pagerinta jų struktūra, sukurta reikiama kaimo infrastruktūra. Žemės konsolidacijos proceso metu taip pat gali būti siekiama pagerinti rekreacinius, kaimo turizmo ir estetinius išteklius, suprojektuoti valstybinės žemės sklypus visuomenės poreikiams arba konkrečiam visuomenės poreikiui reikalingą teritoriją. Čia, kaip tik dabar, kaip matom, mažas yra laukelis ir šalia yra bendrovės laukas. Paskui už to lauko vėl mano laukas yra. Ir tenais jau didesnis, tai kad būtų galima, sakykime, kažką pastumdyti, kad tą laukiuką mažą prijungti prie didžiojo lauką ir būtų visas problemas įspręstas. Šitas gabaliukas yra 2 hektarai, tenas gabaliukas yra 5 hektarai, o čia būtų galima, čia už to lauką yra virš 20 hektarų laukas, tai jau prie to lauką būtų galima prijungti. Ši veikla remiama pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007–2013 metų programos priemonės Žemės ūkio ir miškininkystės plėtra ir pritaikymo infrastruktūra veiklos sritį žemės konsolidacija. Paramos intensyvumas 100%. Teritorijose, iš kurių bus surinktas pakankamas prašymų pertvarkyti žemės valdas kiekis, Valstybės žemės fondas pradės įgyvendinti žemės konsolidavimo projektus. Galim investuoti drąsiai į kaimą, kadangi žinom, kad tai tikrai gaus visas kaimas kažkokią tai, reiškia, paramą. Antra vertus, galima pagaliau ir kiekvienam žmogui, kiekvienai, reiškia, sodybai mes galim kažką tai pasiūlyti, kadangi projektuotojai, kaip sakant, neutralus žmogus, nesuinteresuotas, jisai aprašys tą, reiškia, būklę. Galbūt kai ką, tarkim, kiek yra griuvenų visokių kaimuose. Galima suprojektuoti, kad juos reikėtų, reiškia, nukelti. Kaimo plėtros 2007–2013 metų programoje numatytomis paramos lėšomis bus kompensuojamas kompleksinio kaimo plėtros žemėtvarkos projekto ir paties žemės konsolidavimo projekto rengimas. Taip pat yra remiami visų naujų žemės sklypų vertinimai bei kadastriniai matavimai, registravimas registrų centre. Paramos lėšomis galima bus pasinaudoti ir mokant už notarų paslaugas.